skundžiatės dėl pieno supirkimo kainos? O gal jums trūksta pieno? Milkokšin.lt. Prekyba natūralių pienų dar niekada nebuvo tokia paprasta. Milkokšin.lt. Tai pieno aukciono platforma, kurioje pieną parduosite šios dienos rinkos kainą. O pirkėjas nusipirks pieno tiek, kiek tiksliai reikia. Naujienas apie pieną, pieno produktus, kainą, statistiką ir dar daug kitų naudingų nuorodų rasite. Milkokšin.lt. Milkokšin.lt. Sukurta jums. Apsilankykite.